Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsiame BCF LKL transliaciją, kurią pristato Citadelė, Utenos miesto vaizdas jūsų ekranuose. Tas prastas serijas ir prastas atkarpas. O čia štai taip, mačą pradeda Martynas Paliukėnas. Šiauliečio atsakymas. Sapeckis. Mangas pašokdino Matulį, visiškai laisvas, 3 taškai. Prišoko Matulį. Federevičius nugara prieš Jacksono, Urbučio pagalba, Deivisas. Nelengva metimo selekcija, bet pataiko Džonas Deivisas. Įvaldęs neblogai metimą po driblingo, jis gynės. Atė kamuolį Alstonui, šis surado Deivisą. Pašokdintas Danus. Koks gražus Džono Deiviso. Prasidedant antrajam kėliniui. Bekovičius pašokdino Alstoną. Vienas Poliukienas labai gerai pradėjo, rungtynės 5 taškais pailiui. Deivisas iš toli, 3 taškai. Gražus, Balionas. Jacksono reidas, Zorė, 2 taškai iš pokrepšio ir toliau sėkmingai. Šiauliečiai. Nu gruodžio 22, 0 iš 16. Poliukieno tolimi metimai. Tu rimtai? Taip, taip. Paskaičiavau. Nu čia nebuvo. Prie jo Pekovičius. Keista, kad nebandė žaisti. Nikoličius, Linčas iš pokrepšio. Maslykas iš toli, greitas metimas netikslus. Laimėjo kovo dėl kamulio Sabeckis, Tankevičius, trečias jo taikus. Toli realu, kad kurį laiką be jo turės sverstis. Antanas Sireika, Skurčio metimas, viena ranka tikslus. Geras derinys. Skurčio užtvara, Matulis atmeta kamulį Poliukienui, šis Braunui. Šį kartą jau Skurčas nebežiūrėjo į krepšį, bet gal ir gerai. Rezultatyvus praeitose ir užpirtose rungtynėse. Tolis, nežiūrėdamas pro nugarą perdavimą iškišas. Atitrūksta nuo varžovų. Nu, čia geras Tankevičiaus perdavimas po krepšių Baslytui Matuliui. Šiuo metu šalia sėdinčiam ant atsarginių žaidėjų suolo. Jacksonas veržiasi metimas, kairė ranka pasiekė. Metavo užtvarą ir Urbutis. Ir dar vienas Juvės perimtas kamuolys, jau 11. Jonas Deivisas, great time, puolime dar ir... Tankevičius gerai įmetė kamuolį Zaure, o Zaure kamuolį įdeda. Jacevičius. Linčui šis iki galo. Tvarkingai. Serva. Šiauliai dar tik 2 kartus prasižengė šiame ketvirtyje. Sopeckis. Wow. O čia turbūt gražiama. Jacevičius Linčui, Matulis visiškai laisvas iš toli. 3 taškai. Galima vertinti jo debiutą. Turbūt nieks nesitikėjo, kad taip gali debiutuoti Džonas Deivisas. Kėlėm čia klausimų nemažai, kokio lygio tai gali būti žaidėjas. Aišku, gal tai tik vienkartinis atvejis.